Sveiki. Šiandieną šlapia kėdė svečiuojasi Šilainių baseine, kuriame per 30 mečius buvo išugdyta daug Lietuvos plaukimo čempionų, 6 olimpinių žaidynių dalyviai ir olimpinė čempionė Rūta Meilutytė. Šį baseiną pasirinkome pokalbį, kad įtrauktume į istoriją, nes baseinas ruošiamas renovacijai ir galbūt naujame baseine kalbinsime naujus plaukimo čempionus. O šiandieną šlapioje kėdėje svečiuojasi plaukikų šeima, kurią daug kas yra matę ir girdėję, bet gal ne daug kas žino apie šių jaunų žmonių aistrą vandeniui ir plaukimui. Kviečiame susipažinti su tarptautinės klasės plaukimo meistrais, olimpinių žaidynių dalyviais, Lietuvos plaukimo rekordininkais ir čempionais Rugile ir Sauliumi Binevičiais. Sveiki, labai malonu, kad po tiek metų vėl galima prisiminti savo sportininko karjerą, o jo labiau į pačią pradžią. Stebint visą sporto veiklą kiekvienais metais vis tiek nenutolstu ir labai žaviuosi pradinukų mokymų plaukti, nes būtent tai ir buvo mano pirmasis kelias į baseiną. Atėjau tuo metu su trečiokais, savo klasiokais ir, kaip treneris sakė, išsiskyriau kažkokiais tai gabumais vandenyje. Tai po būtent pabaigusi visą programą buvo pasiūlyta man pasilikti ir pamėginti atstovauti miesto komandą nacionalinėse vaikų, jaunučių ir jaunių varžybose. Taigi taip viskas ir prasidėjo. Kažkiek skeptiškai žiūrėjau, nes, žinoma, buvo mergaitiškesnių būrelių, buvo mama norėjo šokio ir muzikos mokyklos, o man kažkaip vanduo buvo prie širdies, todėl nusprendžiau pasilikti ir su mielu noru kiekvieną dieną jau iš pradžių po kartą, o vėliau ir po tuos du kartus pasišokinėdama į baseiną. Visą laiką gerai plaukiau nugarą. Ir visi treneriai vis sakė, ai, tai kaip išmoksta vaikai plaukti, tai jie visi plaukia ant nugaros labai teisingai ir labai gražiai. Tai čia tik laikinai, o paskui jau išmoksiu tu ir tuos kitus būdus. Bet taip viskas klostėsi, kad nugarą kai pradėjau, tai žinoma, kažkiek ir laisvojų stiliumi, nemažai tikrai teko ir laisvojų stiliumi plaukti, bet nugara ir liko paskutinė rungtis, kurioje turėjau daugiausiai ir nacionalinių rekordų, ir įvairiausių tarptautinių pasiekimų. Mano pirmasis treneris, kuris manyje atrado meilę plaukimui, tai Alytuje mano tikrai geruoju prisiminamas ir iki šiol bendraujantis Ramūnas Gudaitis. Taip situacija lėmė, kad vidury mano karjeros uždarius baseiną Alytuje, jisai treniruoti daugiau nebegrįžo, bet mane išleido į kitas geras rankas pas nuostabų trenerį, žmogų, autoritetą, pas Sigitą Skarelį, pas kurį ir tęsiau savo sporto karjerą ir pasiekiau didžiausius laimėjimus Lietuvoje ir būtent kelią į olimpiadą ir į Jungtines Valstijas. Kadangi ta situacija buvo tokia, kad ne tik teko pakeisti mokyklą, bet teko atvažiuoti ir gyventi kažkurį laiką be tėvų, tai treneris labai didžiąją dalį mano gyvenimo sudarė ne tik treneris, bet buvo kur kas daugiau, buvo ir mokytojas, buvo ir tėtis, ir psichologas, ir įvairiausių problemų sprendėjas ir padėjėjas, kadangi tėvai buvo šiek tiek toliau, bet kuo labai džiaugiuosi, kad būtent jo menas ir būdas ir charakteris išugdė labai labai daug teigiamų savybių ir būtent padėjo man būti ten, kur esu šiandieną. Aš pats pradėjau plaukti tik tai, kai buvo tais laikais, kai man buvo 10 metų, tai buvo trečia klasė, buvo trečiokų mokymas plaukti. Tai iki tol sportavau krepšinį, į kurį nuvedė mano fizinio lavinimosi mokytojas.
kuriam jaučiu tikrai didžiulę padėką, nes jisai kaip ugdytojas, kaip mokytas, jautė pareigą, kur šitą aukštą jaunuolį iškišti. Tai labai gerai bėgau, gal trupučiuką buvau silpnesnis fiziniais duomenimis, bet atėjus trečiokų programai, kai į mokyklą atėjo treneriai ir rinko vaikus, visus klasiokus į baseiną, nes pastatė šį tuomet prieš 30 metų gražų baseiną, kuris buvo naujas, 2 minutės pėstute nuo mano namų, o krepšinį man reikėjo lankyti toli, važiuoti su 2 autobusais ir panašiai. Faktas, kad aš mečiau krepšinį ir pasirinkau plaukimą. Tai džiaugiuosi dėl to, nes atstovau šalį 3 olimpinėse žaidynėse, pasiekiau daug rekordų, susipažinau su daug draugų, turėjau nuostabų trenerį ir komandą, su kuria galėjau siekti rezultatų. Ką man sportas davė kaip sporto šaka, tai pabaigiau mokslus, mokyklą, pabaigiau universitetą, pabaigiau kartu sportuodamas ir magistro studijas. Kas mane paliko Lietuvoje, jeigu paklaustumėte, tai paliko tai, kad turėjau gerą trenerių komandą ir labai puikią komandos atmosferą, kur draugai gal ir nepasiekė rezultatų, šiuo metu jie pasiekė karjeras ir dirbantys tikrai gerus darbus, bet tuo metu, kaip aš sportavau, kaip mano draugai sportavo, jie buvo mano dalis, kuri man leido pasiekti šių rezultatų, kurių be jų aš būčiau nepasiekęs. Tai komandinis darbas, nesvarbu, kad individuali sporto šaka yra labai svarbus, nes tave palaiko, tu kartu su jais vyksti, paremi, jeigu blogai sustartuoja ir panašiai. Faktas, visi turime ribotų savo talentų, gabumų, bet manau, kad vieniems pasiseka sporte, kitiems gyvenime ir aš manau, kad sportas užgrūdina ir visa to, kas išėjo iš programos trečiokų mokymo plaukti, tai jūs čia ir matote. Pridėsiu dar tėvelius, kurie stengiasi, kurie gamino ir viską atidavė ir užaugino tokį, koks esu. Tai sportas ir šeima, visa šitai, tai kas šiuo metu esu. Ką man gyvenime davė plaukimas, tai labai labai daug. Ir galiu pradėti, nežinau, gal nuo pačio svarbiausio, tai davė šeimą, nes būtent baseine ir susipažinau su savo vyru, su kuriuo buvome komandos draugai. Davė neįtikėtiną patirtį dalyvauti olimpinėse žaidynėse, atstovauti Lietuvą pačiuose aukščiausiuose sporto renginiuose. Ir dar davė būrį draugų bei išsilavinimą. Būtent plaukimo dėka, baigusi vidurinę mokyklą, įstojau studijuoti jungtinėse valstijose esantį universitetą. Ir tenai pabaigiau bakalauro studijas, kurios mano tėvam greičiausiai būtų buvę neįkainojamos, neįkandamos, jeigu ne sporto šaka, kurią lankiau ir kurios pasiekimus turėjau, kad mane pakviestų sportuoti tenai, būtent NCAA, pirmam divizione ir tokio aukšto lygio universitete. Vaikystėje arba mokykloje mes kaip sportininkai bandėm mokytojams įrodyti, kad sportą labai sunku derinti su mokslais, pasirinkus Jungtinių valstijų programą. Teko tai labai puikiai išmokti, nes būtent sporto programa yra paremta ir mokslo aukštais reikalavimais. Norint atstovauti savo universitetą varžybose, mokslo vidurkis negalėjo būti žemesnis, negu yra nustatytas. Taigi labai puiki pamoka buvo išmokti suderinti viską ir sunkias treniruotes, ir mokslą ir mokslo krūvį. Didžiausias pasiekimas, manau, kaip ir visiems sportininkams, tai yra olimpiada. Žinoma, norėjosi jų daugiau, bet sportas yra toksai dalykas, kad žvaigždės ir sėkmės sukrenta ir viskas,
kartais pasiseka vieną kartą, kartais kelis kartus. Tai mano pasiekimas yra 2008 metų Pekino olimpinės žaidynės. Ir tenai patirtas laikas, įgyta patirtis ir pamatytas pačio aukščiausio lygio sporto renginys, apie kurį labai didelė sportininkų dalis svajoja ir nori pasiekti. Tai vat tą pasiekimą aš turėjau. Ir kitas pasiekimas taip pat buvo NCAA čempionatas. Tai labai populiarus tarp krepšininkų ir lengvosios atletikos atstovų, kuomet jie ten varžosi, būna ir daug žiniasklaidos dėmesio per visą pasaulį. Tai būtent visos sporto šakos toje organizacijoje yra. Ir į atranką papuola tik 32 žmonės į rungtį tais metais. Tai vat pavyko papulti tarp jų ir taip pat pamatyti pačio aukščiausio Jungtinėse valstijose sporto renginio virtuvę ir patirti, ką reiškia rungtyniauti su olimpiniais čempionais ir būti lygių su lygių su jais. Mums taip pasisekė, kad Rugilė papuolė į savo pirmasis olimpinės žaidynės Pekiną, o tai man buvo trečias olimpinės žaidynės, tai kad tas komandiruoti ar tos varžybos buvo ne tik sportinė prasme, mums labai svarbus tikslas, į kurį papuolėme, bet kaip išaiškėjo, dabar 10 metų mes esame kartu ir turim 2 nuostabius vaikus ir prižiūri 22, tai 14 metų, tai 10 metų santokai. Tai va, tai mes 10 metų santokai šventėme, todėl ir taip suakcentavau, bet jau 14 metų kartu. Tai tikrai noriu padėkoti, kad Rugilė supranta sportą ir yra šalia plaukimo ir jinai jaučia tas visas batalijas ir man išvykus, žinau, kad aš nelabai įdomu, kai kalbu apie startus ar kas nutinka plaukimo varžybose. Įdomu. Bet tikrai taip. Likę atminti tie visi momentai, kaip buvo mums. Kas dabar jaunimui atsitinka, kaip dabar pasikalbom netgi, kaip mūsų laikais nebuvo nei juostelės startui nugarą, nei kojelės atsispirti. Tos visos inovacijos atėjimus. Kiek, vat, kaip mes padarėme ir kaip sakom, o jiem tai čia dabar jau labai gerai, štai tie pasaulio rekordai čia griūna. Ir baseinai geresni, ir treneriai protingesni, taip. Taip, ir svarbiausiai netgi Lietuvos televizijos visas transliacijas transliuoja tarptautinių varžybų. Mūsų laikais tai tėvai, jeigu turėdavo draugų su kokia kabelinė lėkštė ar ten ką nors, tai visa giminė suvažiuodavo į vienus namus ir laukdavo jau ten kokiam vokiečių kanale, kada parodys galbūt kažkur. Bet ką mes dar, žinai, ką pasiekėme, mes dar ir Lietuvos, žinok, nacionalinius čempionatus transliuojame. Taip, žinau, irgi. Gyvai, tai va, tu visada matai, kur aš ten sukuosi ir ką aš darau, tai tikrai. Bet tu dar pasakyk, aš už kadro tas esu, kur patariu, žinok, šitam apdovanojime galėjai paeiti biškelį į šoną. Tai visada korekcija reikalinga, tai labai tau dėkui, nes ir tokio olimpinio žaidynėse, kai teisėjavau, tai LRT filmavo ir tikrai džiaugiuosi, kad mūsų daug buvo rinktinės narių, kurie atstovavo ir buvo rodoma per nacionalinį transliuotoją, tai Rugilė po kiekvienos dienos tam tikrus epizodus pakomentuodavo ir pasakydavo, gal ir galėtum geriau, ar galėtum tenai tą padaryti ir panašiai. Rankovės turi būti biškai kažkaip atlenta, žinok, ten, kai visoje linijoje stovite, tai kažkas įsiskiria. Tai tokius, nu, niuansus, kuriuos tu matai per televizorių, aš suprantu, kad ten, žinai, ne apie tai galvoji, kaip tenai stovi, bet toksai jaučiu atsakomybę tą už kadrinę. Bet šitie visi labai svarbus dalykai ir man ir turbūt ir va, išvažiuoju ir ar tėvai, ar giminės draugai, ir vat, ką tu padarai su vaikais, pabūni, nuveži į mokyklas ir panašiai, kaimynai atkasas sniegą, tai nu, ties svarbus tokie dalykai, kur tu pasirūpini ir aš esu ramus, kai esu išvykęs, tai tikrai džiaugiuosi. Pirmas čempionatas buvo Europos, man atrodo, čempionatas, kur Sulis išvažiavo teisėjauti ir
skambina po pirmos dienos, viskas, viskas, kas buvo, gavau poziciją, kur turi stovėti visas rungtynės. Ir realiai paskui, kai pagalvojau, tai kai buvom sportininkai, nu nelabai tu kreipi dėmesį į tos teisėjus, ar kiek jų ten yra, ar kur jie stovi, ar kokios, nu tai mačiau tą plaukimo virtuvę iš sportininko pusės ir niekada negalėjom pagalvoti, kad ta teisėjo pozicija irgi yra pakankamai sudėtingi, kokius jie veiksmus turi atlikti ir panašiai. Tu taip kaip pasakė, sakau, taip, tu tikrai, sako, tikrai, tai sako, ne tik, kad jau prieš apšilimą pastato, visas, kol nesibaigė visos rungtynės ir tu negali išeiti, o mums būdavo, nu, dideliuose startuose atvažiavai, praplaukiai savo distanciją, sėdai į autobusą, išvažiavai ir sėtis iki kito starto. Sako, pas mane to nebuvo, ir, visas tas ir valandas tame stovėjau. Esmė, bet tave dar filmuoja, ir tu žinai, kad tu į tą kadrą papuoli ir kaip tu negali pasijudinti ar ten paeiti į šoną, nes, nu, tiesiog tu esi tas žmogus, kuris pastoviai stebimas, nes kaip ir Gilė ir minėjo, tai pradėjau, pabaigęs karjerą, pradėjau vesti Kauno miesto baseino varžybas ir vat, kaip sportininkai mes taip, tu kartais nepastebi, teisėjai reikalingi, jeigu viskas tvarkoj vyksta, atrodo, wow, varžybos praėjo, viskas labai fine, aš pasiekiau savo asmeninius rekordus, nepasiekiau, bet pasirodo, kad yra teisėjai, tie vadinami pilkieji žmonės, kur padaro, kad dėl sportininkų viskas būtų tvarkingai sudėliota. Ir jeigu varžybos praeina gerai, reiškia, teisėjai paruošė baseiną arba sporto infrastruktūros, tai man tai teko irgi, kai pabaigiau karjerą, pradėt nuo Lietuvos čempionato ar vaikų, tai buvo irgi didžiulis iššūkis, nes atrodė, kad tai ką, tai sportininkai plaukia, mes esam dėmesio centre, o teisėjai tik tai. Tai va čia va tikrai taip, šitas labai svarbus momentas. Mes išmokom žiūrėti paradus, vaikai per teliką būtinai rodo, va tėtis dabar išėjo, tėtis tenai. Sporte visko pasitaikydavo ir su kolegom besportuojant tikrai ir dalyvaujant Europos čempionatuose ir pasaulio įvykdavo visokių nuotykių, tai tokie vienas toksai koks paprastas toksai nenuotykis, o atsitikimas, tai kad šitam baseine Šilainių, kur pastatėme, sportavom atrodo 10-15 metų ir po to tik išaiškėjo, kai rinktinės kartu važiuodavom, treniravomės pas skirtingus trenerius, su draugu sportavom pas tą patį trenerį, bet Rolandas Gimbutis mūsų lygiai taip pat pasiekęs plaukikas, plaukimo bendruomenėje žino, tai aš gyvenau su juo toj pačioj laiptiniai, jisai tiesiog iš 9 aukšto, aš iš 3 aukšto, aš taip su juo kartais ir juokaudavau, sakau, aš Rolandą dėl to ir mažiau pasiekiau negu tu, nes tu gyvenai 9 aukšto ir mane pastoviai slėgdavai. Tuo pačiu Milda Bilinauskaitė, kuri mes su Rolandu buvom, aš 2,6 m, Rolandas 2,8 m, tai mes aukšti, mes įsiskiriam, bet turėjom iš kitos laiptinės, bet iš to pačio namo Milda Bilinauskaitė, kuri atstovavo Lietuvą Europos čempionate. Tai iš vieno namo mes turime 3 žmonės, kurie dalyvavo, tai labai produktyvus namas buvo plaukimui, tai ir šis baseinas, tai o tokių istorijų, kad, žinot, plyšta, glaudės, šniuriuką pametė, kaip Rolandas Gimbutis pas mums labai stiprus būdavo, tai atsirado plaukimo kostiumų era, tai pirkdavom tos kostiumus už didelius pinigus, tiek stipendijos negaudavom ir kaip pavyzdys, papasakos apie Rolandą, paskui gal prisimins kažką, tai Rolandas susidėjęs pirmą tą kostiumą, pirmą kartą, jisai taip nepatogiai jautėsi ir tiek raumenų, gal trupučiuką per mažas buvo, tiesiog jisai eidamas į startą, trupučiuką prasitempė, prasilankstė ir visas užtrauktukas per nugarą suplyšo, tai tiesiog teko suktis greitai į glaudęs, iššokti ir plaukti be to brangaus kostiumo, tai tokie faktai. Faktas, kad Australijoje tai pasaulio čempionate dalyvavome kartu su estafete, tai lygiai taip pat buvo toks atvejis, kad pasaulio čempionatuose leidžia dalyvauti po vieną merginą, vieną vaikiną neįsivyščiusių šalių, kur plaukimas nėra taip populiarus, tai labai sudėtinga apšilimus daryti su tais sportininkais, kurie atvykė į olimpinės žaidynės ar pasaulio čempionatą, net nemoka to stiliaus arba posūkį atlikti arba startą, tai pamatai
pasaulio čempionate tokių vaizdų, kur tu visą gyvenimą ruošiesi ir galvoji, kad papulti į pasaulio čempionatą, bet nuvažiavęs pamatai, kad čia mūsų Lietuvos vaikų lygis yra aukštesnis. Tai tokių atvejų pilna, kaip pasą sportininkai pameta ir iš Kanados sunkiai teko išvykti ir begalė dalykų ir va, labai dar svarbu, kas jeigu plaukikai klauso jaunieji, tai į įvairių situacijų pasitaiko važiuojant į varžybas ar pačiose varžybose, tai jeigu tau neišeina susitvarkyti arba tu nebūsi pavalgęs arba autobusas ar lėktuvas pavėluoja, tu pavėluoji į lėktuvą ir neįskrendi ir vėluoji, tai šitie kaip arbata, tualetinis popieris, razinos ar kažkoks vaisius labai svarbus dalykas, tai būkite pasiruošę, tuo pačiu ir konkurentai gali jumis išmušti iš vėžių ir jūs tikrai turėjęs daug atvejų, kur per treniruotės mane draugai lenkdavo, bet per varžybas psichologiniai dalykai ir atmosfero varžybų metu išmuždavo iš vėžių net stipriausius plaukikus, tai šitie visi dalykai labai svarbus ir tik tai su patirtim ateina, kai tu sudalyvauji tuose čempionatuose. Turėjom vieną iš rinktinės atvejų, kaip Europos čempionate dalyvavome ir vienas iš jaunųjų atletų, talentų, tai Rimvydas Šalčius, iš Europos čempionato vyko tiesiai į Europos jaunimo čempionatą ir tiesiog kostiumai kupriniai, lagaminas jo dingo ir reikėjo išeiti į startą, tai įsivaizduokit kokią situaciją, kai tu pripratęs su kostiumu plaukti ir atvažiuoji kaip Europos jaunimo čempionato lyderis ir tavo kostiumo nėra. Tai ačiū labai, kad kolega jam tada paskolino, kiek dabar atsimenu, ir jis tapo Europos jaunimo čempionu. Tai labai va tokie va svarbus dalykai, kad turėkit glaudės, turėkit maudomukus antrus ir nedėkit į bagažo skyrių, o keliaukite su jais. Ir akinukai, kurie irgi labai svarbus, nes į startą, jeigu eini tik su vienais akinukais, tai akinukų gumytė gali nuplyšti, galite kažkur padėti, tai visada turėkite antrus daiktus, kurie jums yra labai svarbus, kai jūs startuosite varžybose. Šiuo metu plaukimas atima labai didelį ir brangų žmogų mūsų šeimoje ir didelį jo laiką, didelę dalį jo laiko. Tai namuose turime vis dar likusį plaukimę žmogų. Tai mano vyras Saulius, jisai, nežinau, baigė šiek tiek anksčiau plaukimo karjerą negu aš, tai jo profesinis, nebe sporto kelias jau prasidėjo nuo anksčiau ir jis kryptingai labai eina ir vis dar daug reiškia visam plaukimui ir labai daug dirba visos Lietuvos, Europos ir pasaulio plaukimo labui. Tai žinoma, aš pajokavau, kad atima, bet labai didžiuojamės ir mielai su plaukimu dalinamės. Dar pamiršau paminėti, kad, nu, kaip bebūtų, bet vaikai vis tiek į plaukimą būdu eina. Kol kas noriai, kol kas yra kelios sporto šakos, kurias bando ir kas įdomiausiai, tai ne, dukra ne tik plaukia, bet ir šuolius į vandenį lanko ir jau dalyvauja varžybose. Tai labai gražu žiūrėti, kad nuo vandens per daug nenutolom. O sūnus taip pat šiemet įveikė pirmas savo distancijas baseine ir mėgaujasi futbolu ir krepšiniu, kaip ir visi maži berniukai. Pradžioje buvo tik tai varžybos Lietuvoje, tada buvo keletas varžybų teisėjavimo karjeros po vieną turnyrą per metus Europos jaunių čempionatas, bet taip pat nu, negaliu nesižavėti, bet kuomet pasidarė jau rimtas teisėjas mano vyras, nes matyt vienos karjeros jam neužteko, trijų olimpiadų žmogui buvo mažai, tai jis išsikėlė greičiausiai savo tikslą sudalyvauti dar kartą. Tai va, irgi labai džiugu, kažkiek laiko paukojom, bet tikrai nei kiek nepriekaištaudami. Daug lauktuvių. Ai, daug lauktuvių, tikrai. Tai grįžtų, nes
Bet po porą savaičių, kai išvažiuoja, gal nebūna taip jau linksma. Bet, vat, kaip sakau, kad prasidėjo, kad aš pateisėjausiu truputėlį čia Lietuvoj, tada truputėlį išvažiuosiu kartais. Keletą renginių per metus, 7 federacijos renginiai. Po 3 dienas, 20 dienų. Ir viena išvyka į užsienį. Nu, kokiai savaitė arba dviem. Tiek atostogų neturi, bet kažkaip reikia susidaryti. Tai va, tai išsikėlė savo tikslą ir paskui į Tokijo olimpinės žaidynės keliavo jau kaip teisėjas. Tai dabar jau kaip mes lyginamės, kiek čia tūkas olimpiadų, tai jau nuo pernai Saulius visada sako, aš keturias. Baigęs karjerą, tai plaukimą tiesiog padėjau į šalį, nes tiesiog nenorėjau varžytis profesionaliai ir kažką įrodinėti. Ir pasirinkau krepšinį, kas irgi namuose yra tabu, teisėjavimas, federacija, mokykla, viskas tvarkoj, bet būrelis vienas labai svarbus ir realiai papuoliau labai gerą kolektyvą, tai pradėjau tokioj komandoje mėgėjų nuo C lyga, B lyga, A lyga, kur ten blokų karalius buvau, kur visada norėjau žaisti krepšinį ir olimpiadose net krepšininkai sutikę klausdavo, kiek tu gauni tos valstybinės stipendijos, kai esi olimpietis ir panašiai. Ir jie juokdavos, tai čia už dieną gauni ar čia už savaitę, tai tas labai toks, nu, iš tikrųjų, nu, krepšinis, futbolas yra matoma sporto šaka, parduodama gerai, o plaukimas yra tiesiog dėl savęs, dėl bendruomenės, tai dabar krepšinį aktyviai sportuoju ir tuo džiaugiuosi. Ir žmona kartais išvyksta kartu su kolektyvu, tai kur žaidžiam iš tikrųjų, tai mėgėjų ta komanda, tai beveik profesionalų komanda, nes buvę jaunučių rinktinių nariai taip, ir tokie, dabar jau užaugę suaugę. Žaidžiam tinklinių, žaidžiam, plaukiam baidarėm, kartu su šeimom, važiuojam į turnyrus, tai po visą Europą, tai tikrai atostogas labai sunkiai skaičiuoju ir dalinu, nes sudėtinga viską suderinti. Taip, tai va, kaip ir sakai, žinai, po tos ilgos profesionalo karjeros sekė toksai, man reikėjo 7 metų, kad grįžti pajudėti, taip tie 7 metai, aišku, buvo vaikų auginimas ir priežiūra, ir šeimos kūrimas, ir visos tos pamato statymas. O po 7-8 metų kažkaip pabandžiau porą kartų iššokti. Tuomet, man atrodo, susibūrė irgi mūsų buvusių komandos draugų komanda, kad pamėginkim veteranuose. Tuomet, aš galvau, tu apie triatloną kalbė. Ne, o tai triatlonas jau kitas lygis. Bet tai buvo pabandymas veteranai, paskui dar įdomiau buvo, pradėjom matyti Europos čempionatuose ir visur sugrįžtančius tuos vyresnę kartą. Ir buvo irgi vieni metai, kuomet mes tokią neblogą buvusios nacionalinės rinktinės jau mamos beveik visos ir pakankamai suaugę, nusprendė mesti iššūkį. Tai taip irgi nuotoliu besitreniruodamos Lietuvos čempionate, berods 19 metais ar 2020 startavome estafetę ir buvom ketvirtos. Mat? Tai va, tada toksai buvo toksai kaip ir įdomus etapas, kad niekad, nu, sugrįžti ir pamilti tą sportą tikrai yra smagu ir tikrai yra susaugusi dabar pasidalinti susitikus čempionatuose ne tik kiek nuplaukiai ar ką padarėjai, bet dabar jau stebėti, kaip jūsų gyvenimai pasikeitė, kaip ko, bet vis tiek išlikęs tas bendra meilė sportui ir bendra meilė plaukimui. O dar įdomiau, kad pernai buvau prikalbinta į triatloną, tai va irgi visą laiką buvau sprinterė. Ir plaukėdavau baseinį ir sakydavau, jau ne, jau kad ežere, tai aš tikrai niekada neplauksiu. Tai pusė serija pakalbino prisijungti prie mamų komandos ir keliuose etapuose startavome. Aš taip iš pradžių sakau tikrai, kad visko nedarysiu, tai mes turėjome estafetę, viena mūsų draugė, dviejų vaikų mama mina dviratį, kita draugė dviejų vaikų mama bėga, o kita dviejų vaikų mama plaukia. Tai va, tai tokia estafetė sudarė. Ir ten iškovojo trečią vietą. Ir Druskininkuose taip nusileidom žvaigždžių komandai, Laurai Sadauskaitei, Andrijui Zadneprovskiui ir Šturai. Tai
kažkaip ir tada antroje vietoje buvo vyrų komanda tik tai, ir trečioje vietoje mes palikę kitus konkurentus už nugaros. Tai taip net ir Saulius vat, po to stebėdamas tas varžybas, nu jo, sako. Aš sakau, gal mane irgi kokia komanda pakalbintų, tai aš tikrai sutikčiau praplaukti, bet... Bet taip, tai didžiausias iššūkis buvo jau čia Druskininkuose rugsėjo ten ketvirtą dieną į 8 laipsnių vandenį lipti ir plaukti 1,5 kilometro. Tai vat, ko sakiau, gyvenime nepadarysi, tai kaip tu pasirašai kažkokiam tai tikslui su draugėmis ar su būriu, nu negali pavesti, negali jau pasakyti, kad žinau, kad šalo oras, tai vat teko ir tokių dalykų ir gali būti, kad ir šiemet mes visos ant klaustuko, nes tikrai daug kainavo energijos, bet gali būti, kad vėl teks. Aš trupačiuką varžiausi veteranų sporte, bet aš daugiau pats dėl savęs, 3 kartus per savaitę, po kilometrą turiu tokią tradiciją iššokti ir praplaukti dėl savęs, tai ir visus skatinu iššokti rytais, vakarais, po darbų, kada galite atrasti, jeigu tikrai patinka plaukimas, arba atrasti tą plaukimą, nes manau, kad judėti mes turim būti aktyvūs. Jeigu mes visi šeimose rodytume pavyzdį, tai manau, kad tikrai turėtume daugiau sportuojančių ir išeinančių pasivaikščioti į laukus ar ateinančių į baseiną, bėgančių su dviračiais važiuojančių šeimų. Tai visiems to ir linkiu.